Sveiki visi, labas Mo. Labas. Šioje serijoje gaminsime marokietišką saldžią vištieną. Kokių ingredientų jai paruošti reikės, Mo? Tai visų pirma, svarbiausias dalykas. Vištienos, pomidorų, česnakus smulkiai pjaustytų, petražolių, Čia. svogūnai, razinos. Ir čia turime daug prieskonių. Vardyk tu savo prieskonius. Gerai, tai čia ciberžolė, paprika, čiobrelis, juodieji pipirai, kalendra ir čili grūdeliai. Čia toliau druska ir alyvuogių aliejus. Užbirename druskos. Gerai, dabar suversime prieskonius, tai norėčiau pasakyti, kad vienai šlauneliai reikia po pusę šaukštelio šių išvardintų prieskonių. Tai vienai šlauneliai šiek tiek mažiau negu šaukštą aliejaus. Mes baisime 4 šaukštus. Kol maišo, norėčiau pasakyti, kad va tokių gražių medžių gaminių galite įsigyti apačioje pateiktoje nuorodoje. Žinoma, galima prieskonius iš karto sumaišyti, tuomet paprasčiau. Sudedame pomidorus. Tai maždaug vienai šlauneliai, vienas pomidoras, toks mažesnis. Vienai šlauneliai maždaug porą skiltelių česnako. Na ir petražolį kiek tai čia supjaustymą. Nesvėriau. Bet tai šiek tiek. Sakykim, po šaukštelį vienai. Tikrai čia bus. Taip, po šaukštelį vienai šlaunelį. Viską gerai pamaišome. Uždėjome vištieną ant dujinės ir dabar troškinsime. Uždengiame kamščiu. Štai jau įsiskiria garai. Pakaitinam vištieną apie 5 minutės ir dabar įpilsime šiek tiek vandens. Čia jau per daugiau, aš manau, biškai. Kad beveik apsemtų viską. Kaip sakiau, eik čia. Už mane. Va. Tai norėčiau tave pasveikinti su 100 subscriberių. Jau dabar, kaip pažiūrėjau, 102 yra. Tai va. Biškai pasitraukti. Romai. Biškai per garsiai. Va. Tai dar kartą sveikinam, buvo tau nupirkau bilietą. O gal kažką laimėsiu. Gerai, ačiū. Maris. Na, šventinė atmosfera smagu, bet susitvarkyti vis dėlto reikia. Taip. Nuo vištienos sudėjimo praėjo 15 minučių, tai sudedame dabar svogūnus. Tai vieną svogūną naudojam, vieną tokį mažesnį svogūną naudojam vienam šlauneliui. Suberiame razinas, tai 50 gramų vienai šlauneliai mes naudojam. Uždengiame ir paliekame toliau troškintis. Paragavome mūsų marokietišką sakykim troškinį ir pagalvojom, kad dar truputėlį trūksta razinų. Tai įdėsime dar po 20 gramų vienai šlauneliai. Taigi, troškinys įsitroškino, jis troškinosi apie 50 minučių. Na, štai įdėti ryžiai ir įdedama druškės. Kokios kvapas. Namo. Gerai, uždedam padažo. Skysčio užpilna taip pat. Tik pasižiūrėkit čia koks grožis. Čia žiauru yra, kokia vištiena, kokie papuošimai, kaip viskas gražiai atlikta. Kaip gražiai ir kaip skanu. Na ir dabar, žinoma, paragausiu. Štai pasižiūrėkite, kokia balta mėsa. Balta? Taip, puikiai išsitroškinus. Labai skanumo. Tai tikrai nenuvylėjai su savo, kaip sakant, jubiliejumi. Tai dar kartą sveikinu tave pasiekus 100 subscriberių. Taip pat tikrai tai nebūtų įmanoma be žiūrovų, kurie stebi šią laidą. Tai tikrai ačiū Jums. Tik dėl Jūsų ir kūrėme. Tai ačiū tikrai žiūrovai, ačiū už komentavimą, laikinimą, subscribimą ir susitiksime kitą kartą. Iki. Ačiū ir iki. Tai. Skaniai tau suvalgyti gerai. Duok laimę. Nu, pasižiūrėsim dabar, ar Mo kažką laimėjo. Gal laimėjau aukso puodą. Gaila, bet nieko. Nieko, močiutė, turėsi dirbti dar. Jo, dar turėsi dirbti iki kitą bilietą, Mo. Taip. Ką dabar? Dabar kitą gausi, kai 1000 bus. Ne, nu ką tu galvoji? Tai kaip sakiau, kitas bilietas bus, va, kaip 1000 bus subscriberių. Tai dar žinai po kiek metų? Po 10. Greičiau.